vagi kažkas remia, viskas taip naujai, na nauja ir vėl žinios. Gal aš teliką išjungsiu, arba dar geriau padėksiu ir aplink laužą kaip ragą nubursiu. Mes protingai išprotėjom, mes galingai susilpnėjom, nebenoriu aš daugiau čia galvoti. Aš geriau einu pašokti, aš geriau einu pašokti, šokti, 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 šokti. Balius namie vyksta jau trečia para, aš šoku vieną, kaimynai beldžia sieną, tiesi ritmą. Aš šokam visi, man šiandien balius Vilniui, man šiandien balius Kaune, man šiandien balius Plungiai. Man šiandien balius liūdėt, man šiandien balius gyvent.